fantazija, šta, tipo, tu pasakai, bet iš tavęs dar jau neiš, kaip ir išėję, bet tik į mūsų nedaėję. Aš A lygį šiaip matkėjau. Man gerai sėkės pas Petrutę Šalkauskį tarp kitko. Sveiki, aš esu Rolandas Baravykas ir čia... Rokas Lekiatas. Ir mes žaisim... Pašiauliai kvizę. Sekite mums TikTok'e, Instagram'e ir Facebook'e. Pašiauliai. Pasakam, galim padėti. Važiuojam. Už klausk. Komandos Antroje. Šešiolė. Pada, tu jau spėjai, aš turėjau spėti. Čia principas turi greit sakyti, kiek kalės žodžių kuo daugiau. Bet čia pirmas apšilimui buvo viens viens tas. Pajausiu. Kokia geometrinė figūra dažnai yra treniruočių dalis? Kvadratas. Ovalas. Ta prasme, tai kamuolys. Koks futbolininkas šiuo metu vis dar tęsiantis savo futbolininko karjerą yra rezultatyviausias visų laikų A lygos futbolininkas? Antalis. Čia lietuvis? Lietuvis? Visų laikų Benišis? Tviu? Eik, tu žiūr! Iš karto apie Benį pagalvojau iš tikro. Pirmą mintis buvo Benis, galvojau, Benis žvėris ir... Žiūrėt, atspėjau. Čia prasme, čia kada? Čia praeitą sezoną? Pirma, kažkada kažką žaidėm. Nepasakysi ten. Na tai gerai, atspėjom. Jūs toks? L. Danis. Kubilinskas. Atsimenu, čia tą frikiką mato, ar ne? Ne frikiką. Jo, jo, jo. Nesąžininkai, manęs nebuvo. Žvingels. Belgio. Bet jis nebežadžiu. Tai spėliok. Tai gerai, Danilevičia. Spėjo, Kolė, spėjo. Kiek metų futbolė. Turėtum kažką sugalvoti. Bet su jais tai nežaidžiu. Belgijai. Aš... Na, jis čia žiūrės tas. O, galim pirmą pavardės raidę. Jenkia. Jenkia žaidė? Jankauska. Tai aš pirmas sakiau. Sakiau Jenkia. Kaip Jenkia skaito? Aš sakiau Jenkia. Tai to prasme. Mes gi normaliai su jo. Jis gi nedėdis. Kas yra pirmasis jis to Petravičius treneris? Lukienčiukas. Jurijas, matai. Ir vis Lukienčiukas. Visiškai nepataikiu. Kas šiuo metu yra FIFA prezidentas? Gerai, Infantinas. Kelintais metais? 11-16. 11-16? 15 metų buvo ten? 5. 11. Nu, 5 kažkaip čia net apskaičiu pasakiau. Dabar. Aha. Dabar antroji tai jau, kur, čempiončiai kelim... dabar pada komanda. O tada kur buvo? O tada kur buvo? Kokioj lygoj? Čempiončiai, čempiončiai palaš. Žaidys dabar. Nevežiu. Nevežiu. Legendų rungtynėse buvo? Tai jis iš rinktinės žaidės? Neivas Petravičiai? Ne, bet iš tos. Iš trakų? Iš trakų? Kaip tu nežinai? Iš trakų? Iš kokius? Kokanauska? Iš 95 tipo buvo kažkas ten?
Au, tai turbūt galimai Tomas Dambrauskas arba Simas Stankevičius. Simonas Stankevičius. Nu. Va, tai. Čia daugiau nežinau. Čia toks buvo sudėtingesnis, biški toks. Taip va, čia taip gauna. Tuoj turi dar čia. 3-3. Tuoj išlyginsi. Tai žiūrėjau. Jeigu vėl klausinės apie tavo draugus, tai gal išlyginsi. Kada paskutinį kartą Lietuvoje vyko Europos U19 futbolo? Nu va, vėl, jis žaidė, kada čia, kelintai žaidė, atsimeni? 2-14, 2-16, 2-18, 2-20, ne, 2-20 tikrai ne. Eik, 2-17, 2-19. 13. Tekama minusuot skaičių biški, žinai, atsimeni, kiek buvo metų. Jis kalb vėliau ir pie biški numaišinėjo mintis. Žinai, klausdama, kokiam klube prie tam žaidėdžiu. Kaip vadinasi Šiaulių miesto komanda, kaip paskutinį kartą tapo šalia? Kared. Op. Kas apie Šiaulius visi mano žinai? Kiek taškų praėjusime sezone, surinko futbolo akademiją? 57, 56. 5-8, 5-9, 5-4, 5, 5-3, 5-3, 5-1, 5-2, 5-9, 5-8, 5-6, 5-7, 5-5, 5-4, 5-3, 5-4, 5-2, 5-1. Ta pusė jau tikrai daugiau buvo. 5-2, 5-3, 5-4, 5-5, 5-6, 5-7, 5-8, 5-9, 5-1. Pem. Visus pem iš vėl. Pem. Ai. Kas komandoje dažniausiai būna trys? Taškai. O, tai gana spėjai. Aš jau šuoju. Trys. Vartininkai. O, mūsų trajako gaudai. Kas šiame pelnė pirmąjį šiūdėčiai? Elgi, čia gal. Aš jau sakiau. Ką? Tai taip pat. Tai tu pasakai, bet iš tavęs dar jau neiš, kaip ir išėjo, bet iki mūsų nedaėjo. Aš pradėjau sakyt, tu tiesiog damuši. Aš sakėčiau, reikia dar vieną neklausimą, bet tokį apie muchą kažką. Nu jo. Kažką tokį. Kas draudžiama pasaloje? Rūkyti. Kada, ką aš norėjau sakyti? Šaukti. Taip, o išsiduotum? Nu, taip, taip. Nu, irgi. Ar Algis Jankauskas? Ne, čia. Iš viso? Iš viso pasaulyje? Deni Alvešas? Deni Alvešas, nu. Aš žinau šio galvo. Nu, tas gerai būna, va. Tai gerai. Aš žinau šio, bet aš tik lėčiau pasakyti. Deni Alvešas. Nieko buvo, va. Stipri buvo. Paruošiau, negaliu laimėti prieš kapitoną, kaip čia tavo atrodys. Jis turbūt protingesnis. Ne, sunkiai. Nukovėm varžovą. Ir viskas, eisim į ketvirtą, ten irgi du mokihanai. Kaip suprantu, tai viens bus. Bet jo, viens iš tų dviejų bus. Kokia stiprybės ar varžovą? Varžovą, nu, su tai istorija. Stiprus ant istorija. Matematika irgi, skaičiai. Ai, matematika irgi, su trijais. Tai žinu, stiprus, nu, varžovas buvo per plauką, buvo išsirengęs iš tikrųjų pralaimėjimą. Ačiū ir visą gerą padarėjau. Ačiū ir likite iki kitų epizodų mūsų.